Pokalbis su dienos svečiu. Turizų radijo klausytojai, sveikinuosi iš Lina, linkiu geros popietės ir dar kartelį jūsų laukia vienas šaunus įdomus pokalbis su mūsų pašnekovu, tikrai kaip minėjome šiandien svečių diena. Ir dabar jau aš tariu sveiki dainų autoriui ir atlikėjui Kazimierui Jakučiui Pagulbiui. Sveiki, Kazimierai. Labą dieną. Kaip sekasi pirmiausia, kaipgi tas pirmasis sniegas, kaip ta paskutinė rudens diena? Viskas svarbu, matot, pas mus nieko tai nelabai nebuvo, pas jūs gal, taip? Va, tai čia pas mus, kai atvyksite į Šiaulius, tai jau galima sakyti, jau beveik ir žiema prasidėjusi bus. Nu va, matot, tai pirmas staigmena ir malonė bus, reiškia. Ar malonė ir patinka žiema? Nu, visi metų laikai gražus pas mus Lietuvos, bet matot, pirmas sniegas, va, jis kažkokį turi tokį savo grožį, tokį savo jaukumą. Tai labai primena, tai pirmas sniegas man labai visada patinka. Aišku, na, iš karto pakomentuosiu, jaučiasi, kad poetinė sielo žmogus apie metų laikus pasakoja kalbą. Nu, nežinau, gal kažkiek. Tai čia buvo tokia mūsų tarsi įžanga į pokalbį pradžią, Kazimierai. Pirmą kartą jūs kalbiname mūsų radio eteryje, gal pradėkime nuo to, papasakokit apie save visiems klausytojams. Nu, aš nežinau, kiek čia įdomu ir nuo kur čia pradėti, nes metų jau... Nuo pačios pradžios ir pradėkit. 50 gerų, tai visko čia buvo ir reikia. Nu, jeigu labai trumpai, taip ir koncentruotai, tai gimiau 60-ais, Kalvišiuką, Dūkšto parapijoje Ignalinos rajone. Paskui buvo Dūkšto vidurinė mokykla, paskui buvo Kauno žemės ūkio akademija. Akademijoje buvo sutuoktuvės, radau savo išrinktąją. O ir nuo to laiko su jie ir gyvenu, turiu 4 sūnus, kurie jau labai padeda dabar, verslė prisideda. O mano sakykime, gal tokiam vaikystės, nu, ne vaikystės, gal ne tokiam prigimtiniam pomėgiui kurti, dainuoti. Aišku. Ir kadagi prasidėjo ta kūryba? Kūryba, rašymas, dainavimas. Ir nuo ko visą tai prasidėjo? Sunku pasakyti, mano mama ir tėtis ir bukyviai, jie bažnyčios chorė, va, tokia muzikali šeima, va, gal iš ten kažkaip tai tas poreikis muzikavimo, buvo mama visada susirgydavo, draugės dainuodavo, gėdodavo, dainuodavo ir kažkaip turėjo tokį norą, pasistatyti pianiną, įsigyti, gal tas rublis ten tada ir nebuvo. Lyštas jo vis trūko, bet va jos tokia svajonė, kad turėt pieniną, kad atverti langai ir susirenka draugai ir va skamba muzika, sklinda į sodą. Va taip, nu, kažkuria prasme aš tą jos svajonę gal kažkiek irgi pildau. Aišku, prie jūsų pavardės yra pridedama Pagulbis. Kas tai yra? Slapyvardis ir iš kuris atsirado? Jo, Pagulbis tai mano pseudonimas literatūrinis toks, o jis atsirado nuo Pagulbio kaimo, Molėtų rajone, Lantos parapijoje. Aš ten, nu, atėjo toks poreikis, va, prieš kokius grubiai metrus, atėjo toks poreikis, nu, turėt sodybą, kur tu galėtum, matai, pasislėpti, gal dar kažkam kūrybai, kažką kūrybai, susirinkti meno žmonėm, gal tokiem ir paputį, va, pabėgti nuo to pasaulio, nuo to šurmulio, nuo tų problemų ir nuo asfalto, nuo mašinų gaudėčio. Ir aš ten įsigijau sodybą, ir tas kaimas, tiesiog tas vienkinis, vis vadinasi Pagulbis. Ir aš vat, tą pseudonimą kaip ir pasisavinau, trumpa tokia istorija. Aišku. Apibūdinkite savo kūrybos žanrą. Nu, jeigu pirminė mano muzika, esu išleidęs 3 plokšteles ir vieną DVD, va šiemet, tai jeigu pirminė ta mano muzika, nu tai drąsės, ją turbūt arba drąsiau, nu čia kaip ir ne mano reikalas, aš skirti kažkokių tai žanrų, man tai sunku daryti, aš nesu specialistas, bet taip drąsiau, gal pasakyčiau, drąsiau jas skirčiau prie dainuojamosios poezijos, bet jau ką dabar darau, va su grupė, ką grojam, važinėjam, nu, kaip ir nedrįšiau, nežinau, bet jie neskyrė prie dainuojamosios poezijos,
nežinia prie ko, aš tiesiog sunku įvardinti, man atras kažkokį tai. Na, manau... Gal reikėtų paklausyti ir tada... Dar noriu apie kūrybą paklausti. Na, minėjote, jog jūsų kūrybą galima arčiau būtų priskirti turbūt prie dainuojamosios poezijos. O kodėl pasirinkote būtent tokį stilių kūrybos? Matot, nei aš ką rinkausi, nei ką. Kartais... Savaime gavosi. Gal mūsų pasirinka... Aš negalėčiau taip pasakyti. Aš tikrai, galiu tik pasakyti, kad aš tikrai nieko nesirinkau. Man va taip, kad dainuojasi, va taip va kūrėsi. Pavyzdžiui, ten popso ar Big Bobo, kaip ten jie dabar, jo tokių trenksmų ritmų ar mažai melodijų, mažai žodžių prasmė. Labiausiai gal man žodžių prasmė, patys žodžiai labai svarbu. Ir supratau, kad visą tai sklinda iš širdies svarbiausia, ar ne? Reikia paklausyti. Aišku. Na kągi, tai nieko nelaukdami, kviečiu ir pasiklausyti Razdu klausytojų jūsų dainos Nei ten buvo. Na ir po muzikinės pertraukėlės mes vėlgi tęsime mūsų pokalbį. Pokalbis su dienos svečiu. Razdu radio eteryje vėlgi tęsime pokalbį su šios dienos pašnekovu ir dar kartelį visiems primenu, šiandien laidoje mes kalbame su dainų autoriumi ir atlikėju Kazimieru Jakučiu Pagulbiu. Kazimierai, dabar paklausiu šiek tiek dar apie jūsų kūrybą. Papasakokit, kas joje atsispindi. Apie ką dažniausiai kūrėte, dainuojate, kas labiausiai patinka? Mano kūrybos galbūt tokia viena iš temų, tai yra tėviškės tema. Prarasto laiko ir vėtys. Manau, meilės moteriai tema, aplomai meilės, aplomai tokios egzistencinės temos. Aš ir pat žodžius rašau savo dainom, bet dažnai man pritrūksta tų mano gebėjimų, tai aš labai jau naudojuosi, džiugiai naudojuosi tokių aukštaičių lyrikų, kaip Jonas Trelkūno, Antano Miškinio, Juozo Macevičiaus, Broniaus Mackevičiaus, Alfo Pakeno ir kitų sukurtais jau eilėrašiais. Ir pritaikau dainom tos eilėrašius savo melodijom. O aš dainuoju tik tai savo melodijas. Muzika, sakykime, yra visa mano, o žodžiai nebūtinai mano. Aišku. Na, o vėlgi prie tos kūrybos grįžtant, kada labiausiai geriausiai kūrėsi, kaip gimsta ta kūryba? Jūsis sunku pasakyti, žinokit, nėra tokio recepto, kad kažkoks vienas receptas, įvairiai. Galbūt kažkokią mūzą kūrybos turite? Sunku pasakyti, tai tam tikrą prasme gal tas ilgesys tėviškiai, tam prarastam laikui, tam mūzą. Aš nežinau, gyvenu dabar Anykščiuose, nors gyvenau ilgus metus Jonavoj. Nes mano žmona iš Jonavos ir dabar jau Anykščiuose gyvenu 4 metai. Tai kažkaip tas grįžimas, toks kažkoks vyksta grįžimas link tėviškės. Jau man priartėjo iki tėviškės atstumas ir kažkaip čia tie žmonės vaikšto ir kažkaip jie man artimesni ir iš eisenos, gal iš rankos mosto, tu gali kažkaip jau pažinti, identifikuoti, kad čia tavo kraštas jau tavo. Jonava jau kažkaip man jau per toli, nors irgi dar skaitosi aukštai dėjo Jonava, bet jau man ten per toli jau kitokie žmonės. Ir didesnis miestas šalia Kauno, tai jau 30 gerų tūkstančių, Anykščiai toks mažesnis miestelis man jis labai taip artimas. Pasiklausius jūsų kūrybos, netgi galima pagalvoti, kad jūs emigravote kažkur į užsienį, ne tik kad į Lietuvos kitą kampelį. Taip, aš ne pirmą kartą tai girdžiu. Aš atsimenu, kol dar buvo ir plokštelių neįrašęs, tai pirmą kartą tik atsirado studijos, gal 88 metais aš vienoje įrašiau studijoje įrašus ir aš jais per daug norėjau tiesiog savo atsiminimui, tai jie sako, tau nereiks mokėti, jeigu leisi mums platinti šitą. Tai 88 metais jau kioskose pasirodė kasetės su šita muzika ir daug kas, kas pirmą kartą susitikdavo, tik aš galvojau, kad čia emigrantas, kad tu čia emigrantas. Bet taip nėra, aš visą laiką gyvenu Lietuvoje. Aišku, o nekilo minčių išvažiuoti? Ne, išvažiuot paviešės, kyla ir kilo ir išvažiuoji ir būni, bet gyventi, ne, niekada. Ir aš kažkaip labai džiaugiuosi ir gal net dičiuojasi, kad mano visi 4 sūnai, nei vienas
niekur neišlėkė, neišvažiavo ir gyveno čia, kūrė šeimas. Ir man tai labai artima ir gražu. Jau prakalbame apie jūsų išleistas diskus, kasetės, papasakokit apie jas plačiau. Kokie kūriniai, kur jų galima galbūt įsigyti? Taip, kad 90 metų išleistas, ne tik jis ir dabar, bet tuo pačiu aš turėsiu ir visas tris savo plokštelės audio. Pirma, jei negaliu aš turėti tavęs 2005 metais, iš tos nakties 7 berods metais. Taip, ir eina mūsų laikai. 9 metais išleistas visos, jas aš ir visos turėsiu ir turiu koncertuose pastoviai. Nu, jeigu labai trumpai apibūdinti, tai pirmoji plokštelė, galbūt joje daugiausiai yra tokio tyrumo, tokio, nuos kaip ir pirma, tokio skaidrumo, nekaltumo, jeigu taip galima sakyti. Ten balsas ir gitara ir toks, va, tyras toks, sakykime, iš pievų toks dainavimas, gal nelabai ir daug apdorotas ten muzikiniais visokiam galimybėm, nepanaudotas visokas muzikinės galimybės šiuolaikinės. O jau toliau einant, tai atsiranda daugiau su grupe ir eina mūsų laikai, tai praktiškai vos ne visą plokštelę yra šitą su grupė, yra ritmas, yra tik tai, kad grupė yra studijinė, bet trečioje plokštelėje. Ką aš dabar jau pusantrų metų turiu, tai sukūrė savo grupę, sukūrėme gyvai ir skirtinai gyvai grojam, koncertuojam, bet mes kaip grupė esame išleidę tik va šitą vieną DVD, paskutinę plokštelę, kur sukūrėšė garsas ir vaizdas. Bet iki studijinio darbo, ten DVD yra koncertinis įrašas. Poezijos atlaidų pogulbį metu įrašytas koncertinis įrašas. O CD studijoje audio varianto mes dar su šita grupė nesam išleidę. Tai dar vat ateities, sakykime, galbūt planuose. Aišku. Skelbiama, jog koncertai Šiauliuose Chaimo Frenkelio viloje bus su žibinčiais. Papasakokit apie tuos žibinčius šiek tiek plačiau. Galbūt kas negirdėjo, nebuvo susidūrę iš viso, kas tai yra. Nu, mes koncertuojam, tai vat, jau tokia su mumis keliauja kartu ir scenografija, kurią 2005 metais kažkaip pasidariau. Ir ilgą laiką aš koncertuodavau, dainuodavau vienas su gitara, be pagalbininkų. Nu, paskui jų patruputėlį atsirado, kol dabar jau vat, yra tokia sudėtis, reikalaujantį garso ir jau ritmo grupė tokia. Yra tai, žibinčiai prasidėjo, kaip sakau, 5 metais ir tai yra... Nu, grubiai tariant, tokie šviesų laikykliai padaryti iš senojų. Senojų tai yra rastas, kuris jau pabuvojas kažkokiam statiniai, ale pirčioj, ale gal pirty, gal kitam kokiam nors statiniai žmogaus, kur iš vidaus įlietė žmogaus rankos, iš lauko glamalėjo vėjo, saulė, lietus. Ir tokiu būdu man tas medis, tas senojus, kaip pasakau, jis turi gyvybę kažkokią. Jis jau ten sukirstas, meistrų darytas, suleidimai tie kampiniai, ar dar kokie kitokie. Ir jau jis toks man gyvybės energijos, gyvybės vienokios ar kitokios. Ir aš juos statau į scenoj, tai jie tokie, suteikiant, nežinau, man kilo tokie vardai suteikti, ten vienišas, vikingas, senolis, sūnus. Iš kur gimė tie vardai? Uh-huh. Iš kur gimė tie vardai? Nu, tiesiog, va, taip, jis bendaus nukryto, nes užrašiau ir tiek, labai, negalėčiau labai pasakyti. Nu, dabar dar šiek tiek noriu paklausti apie jūsų šeimą. Ar sūnus nesak ar negalvoja sekti jūsų pėdomis, tarkim, dainuoti, kurti? Vienas iš keturių jaunėlis seka arba, sakyčiau, bando gal sekti, nu, jam metų dar ne tiek daug, bet jau ir ne piemo. Darot 19 ir jis bando sakyti, bet muzika yra jo kito žandro, kito profilio, ten kitokia, bet ne tai svarbu, bet taip kūryba jis linkė. Aišku. Na ir dar noriu paklausti, jau šiek tiek prakalbame apie jūsų tolimesnius galbūt, ar artimesnius planus, ar dar kokių nors planų turite su manimu galbūt? Nu, kaip ten sako, žmogus planuoja, Dievas juokiasi. Taip. Bet
bet visi be to vėl negali, tu gyveni kažkokiom tai vizijom ar tiesiog planais, arba jau jas realizuoji, tai, tai nu, artimiausias mano, sakykim, tai va, prisipirkau aparatūros ir noriu pasidaryti studiją namuose. Tai, tai va toks va planas, aš negalvoju, kad aš darysiu iki to, kad galėsiu ten suvedinėti viską iki galo, bet, bet pirminius įrašus daryti, arba bent demo variantus, bandymus, ir kas tai turėtų padėti kūrybai, tai mane labai traukia, vilioja ir barkštų čia naktinis, sėdžiu su kubeiso programą ir ojojoj. Žodžiu, sumanimo planų tikrai daug kimba, ar ne? Kirba planai? Nu, dar kaip ir minėjau, plokštelę, garso reiktų daryti, bet reiktų padirbėti mums, man atrodo, kad, kad mes grįžtumėm su šita grupė, su visais žmonėm, kur aš dabar groju, kad išleist plokštelę. Nors dainų jau kaip ir turim tam. Aišku, na tai su nekantrumu lauksime naujos plokštelės, linkiu, kad visi planai išsipildytų. Ačiū. Daug minčių kūrybai, na ir paprašysiu jūsų palinkėjimą RS2 radio klausytojams. RS2 radio klausytojams linkiu visada būti linksmiems, žvaliems, optimistams, kokie dar vargai bepultų. Atsisukti radiją RS2, klausytis, aš manau, jūsų radijas yra nuotaiką keliantis ir viskas bus gerai. Ačiū už gražius palinkėjimus, taip pat už šaunų nuo širdų pokalbį. Dar kartelį primenu visiems klausytojams, kad šiandien laidoje mes kalbėjome su dainų autoriumi ir atlikėju Kazimieru Jakučiu Pagulbiu. Ačiū, Kazimierai. Viso ko geriausio, gero koncerto.